Ей tai vyja, pina vyja, visą dieną grybais lyja, visą dieną nuo pat ryto grybai kryto, kryto, kryto. Kai lietus nustojo lyjas, pražydėjo pinavijos, o miške išdygo grybų 130 sodybų. Šitų grybų pulkaunykas buvo storas baravykas, jis usus po beržų raitė ir grybus nuo kelmo skaitė. O kad skaičiaus nepamirštų, tai skaičiuodavo ant pirštų. Jo žmona riebi paliepė, savo vyrui kartą liepė: nors tave ir žmonės gyrė, bet esi netikęs vyre. Viso miško grybų gėdai, kaip tu savo žmoną rėdai. Štai šį rytą dvi ruduokės iš manęs po krūmų juokės. Pažiūrėkit, koks sijonas, nei jis baltas, nei raudonas, skrybėlaitė nemadinga. Ach, kokia aš nelaiminga. Koks tu grybų pulkaunykas, jei per dieną ir joksai dykas. Eik, sakau, greičiau į karą ir parnešk man šilko skarą. Baravykas, kad supyko, o supykęs, kad suriko, trenkė kumštimi į pušį. Grybai, eisime į mūšį. Ką sutiksim, tą užpulsim, ką pagausim, tą prikulsim. Sušnarėjo aukštos pušys, tai bus mūšis, tai bus mūšis. Lepšis tarė, ką jis daro, aš visai nenoriu karo. Man ir taip supuvo kotas, o be to esu pilvotas. Kaip aš diržą apsijuosiu, kaip aš eisiu, kaip dainuosiu. O paliegėlis, bobausis, šitaip tarė, prisiklausęs. Aš girdėjau, kaip paliepė, vyrui eiti karą liepė. Eik, jis sako, mano vyre, ir užimki visą girią. Būsiu girios karalienė, aš ponia Baravykienė. Baravykas ir paklausė: ką tu čia plepi, bobausi, kad užriks ant jo kazlėkas? Koks tu vyras, pašlemėkas, nors mane žmona ir bara, aš vis tiek einu į karą. Ir gerai darai, kazlėkė, iš toli kelmutis reikia. Išsirovęs storą pušį, aš taip pat einu į mūšį. O žmona kelmutis spyrė, niekur neisi tu, pipirė. Jau geriau rytoj iš ryto paieškotum kelmo kito. Mūsų didelė šeimyna šitas vos beišmaitina. Neklausyk, bičiuli mano, ką tos bobos beišmano. Jį kazlėkas nuramino ir žvejot pasivadino. O tuo tarpu karo žynė vėjas paskleidė pušynę. Ir išgirdę karo ganandą žvėrys baisiai išsigando. Vilkas šitaip tarė lūšė, sako, grybai ruošias mūšių. Ar girdėjai lokio guolį, jau kažkas nakčia užpuolė? Ar girdėjai gando tokio, tai paklausk brolelio lokio. Vos ištrūkęs, sako, gyvas, tai man dyva, tai man dyvas. Neinam tarke pas drevos, margę vargę iš čia bolė.